Džonas Bynas, seriale Šarpas, Šarpo šauliai. Taip pat vaidina Brianas Coxas, Darrell O'Malley, Assunta Serna, Davidas Troughtonas. Portugalija 1809-ieji. Napoleonas Bonapartas šeimininkauja Europoje. Jo brolis Juozapas sėdi Ispanijos soste. Naujasis Britų kariuomenės vadas seras Arturas Velslis, netrukus tapsiantis Lordu Wellingtonu, atmušė iš prancūzų Oporto miestą. Prieš puldamas Ispaniją jis leidžia savo kariams pailsėti. Dėmesio. Scenarijaus autorius Ovenas Harisas. Generolą ginklų gerbk. Pagal Bernardo Cornwellio romaną. Labas rytas, Hoganai. Sveiki, sir Arturai. Režisierius Tomas Klegas. O Dieve, milordas Velslis. Akis žemyn. Pirmin. Geriau vėliau negu niekada, Hoganai. Kokia tavo pavardė? Šarpas, seržantas. 95 šaulių pulko 2 batalionas, sere. Labai tau dėkingas. Padarai man velniškai gerą paslaugą. Atsilyginsiu velniškai bloga. Suteikiu tau karininko laipsnį, Šarpai. Nuo šiol tu 95 pulko leitenantas. Majore Hoganai, pristatau jums poną Šarpą. Sveikinu, šaunuoliai išsirinkot.
Vos jį pamatė, supratau, vaikis atrodo nekaip, bet apsigimęs karininkas. Šiaip ar taip, sere Arturai, jam reikės auklėtojo. Hoganai, jo neliesk. Hoganas karininkas, mano štabe. Tavo pulkininkui bus pranešta. Prašau jam skirti tik lengvas užduotis, kol žaizda užgis. Geros kloties abiem. Lengvas užduotis, būtinai, sere. Supras, Šarpai. Lengva užduotis likti štabe ir būti snobų panikos objektu. Gal tau paieškoti ko nors kito? Kad tik būtų saugus, sere. Supratingas vaikis. Bankininkai nenusileis. Nieko baisaus, sere Arturai. Reikia surasti Rothschildą. Siūlyčiau priskirti tą Šarpą prie Daneto paieškos būrio. Tik šiandien jam suteikiau karininko laipsnį, o tu siūlai jau ryt vaikinai siųsti į kalnus. Gal tu beširdis, Hoganai? Ne, sere. Bet kas nors juk turi vadovauti Daneto šauliams. O Šarpui kalnuose bus daug smagiau negu karininkų valgykloje. Sere Arturai, juk suprantat, jis ne mūsiškis. Lofordai, noriu jį matyti. Leitenantė Šarpai. Leitenantas Šarpas, sere. Iš kur gavot uniformą, Šarpai? Iš majoro Hogano, sere. Šarpai, kas čia? Šilingas, sere. Karaliaus šilingas, Šarpai. Paskutinis mūsų šilingas. Londonas vėluoja. Kariuomenės kasa tuščia. Vaikinai jau 2 mėnesiai be algų. Kitą savaitę sueis 3. Tai kenkia moraliai. Ir nereguliarūs ispanų būriai be atlygio įsilakstys. Ką darai, kai pristingi pinigų, Šarpai? Apsieinu be jų, sere. Skolinėsi, Richardai, iš banko. Mūsų bankininkas Nathanas Rothschildas iš Londono, o Nathano brolio Jameso žinioje visos finansinės operacijos nuo Vienos iki Lisabonos Bonaparto panosei. Prieš 2,5 mėnesio Jamesas išvyko iš Vienos su įsakytiniu banko vekseliu. Jis turėjo keliauti per Prancūziją ir Pirėnus Ispanijon į susitikimo vietą Casa Antigua. Tik Jamesas Rothschildas ten taip ir nepasirodė. Bet tik nesistebė, kad bankininkas keliauja per kariaujančią šalį. Jamesas ne klerkas. Jam ne pirmas kartas. Mūsų žiniomis Torre Castra jis pasiekė saugiai, o iš ten pasuko į pietus. Turėtų būti kažkur čia, kalnuose. Taigi, siūsim paieškos būrį, kuriam vadovaus Danetas, majoras Danetas. Užduotis 100 mylių atstumu įsiskverbti į prancūzų okupuotą teritoriją. Gal vyktum kartu, Šarpai? Bet gerai. Rytoj išvykstu vienas. Mažiau dėmesio patrauksiu. Be to gausiu progą susitikti su savo agentais Ispanijoje, kurie irgi ieško. Nedidelis specialus Daneto dalinio šaulių būrys žygiuos iš paskos, atsilikęs per dienos kelio atstumą, jei kartais man prireiktų pagalbos. Skiriu tau užduotį, Richardai. Noriu, kad vadovautum specialiam šaulių būriui. Sere Arturai, vyrai, kuriems vadovausi apie tą užduotį, nieko žinoti neturi. Jei kartais patektų nelaisvėn. Paslaptis patikėta tik tau ir vyresniesiems karininkams, majorui Danetui ir kapitonui Murėjui. Kad ir kas atsitiktų, vienas iš jūsų turi nusigauti iki Casa Antiguos. Jų stovyklą rasi už 3 mylių į šiaurę nuo čia. Žygio sąlygos jiems įprastos. Esi laukiamas rytoj auštant. O šitą perduok kapitonui Murėjui. Majoras Danetas seno raugo karininkas, Šarpai.
Jam gali nepatikti, kad iškėliau tave iš kareivių gretų. Taip, sere. Jis gali nesilaikyti gerų manierų, o tu turi laikytis. Taip, sere. Sėkmės, pone Šarpai. Richardai. Šilinga. Ar jis susidoros, Hoganai? Susidoros arba žus, sere. Teresa. ¡Sopa arriba! ¡Arriba! Rinktiniai vyrai, Šarpai. Gal ir marga šutvė, bet jie taikliausi karaliaus Jurgio kariuomenės šauliai. Oi! Stot. Kas eina? Leitenantas Šarpas. 95 šaulių pulkas. Atsiprašau, sere, neįžiūrėjau. O tu kas toks? Aizajas Tongas. Rinktinis šaulys, sere. Rinktinis šaulys. O kur kiti? Kluonės, sere. Užmiega sargyboj bausmė sušaudymas. Jei dar kartą tave užklupsiu, nušausiu pats. Seržantė, jūs galėjo nušauti. Tik ne mane. Majoras Danetas nemėgsta karininkų iš kareivių gretų. Eime, Zajau. Noriu pamatyti, kas bus, kai jis pažadins Harperį. Kelt. Kelkitės, tinginių pančiai. Kelkis. Greit man. Dėkok apvaistai, brolau.
Prakeiktas airi. Ar nematai, kad aš karininkas? O aš Napoleonas Bonapartas. Gal kas nors matė naująjį karininką? Majoras Danetas liepė jį surasti. Pavardė. Laipsnis. Patrikas Michaelas Harperis. Rinktinis šaulys, sere. Tu? Rinktinis šaulys? Įrodyk. O čia kas? Svaigalai? Svaigalai rūstina dievą. Duok šiandien, Harperi, turiu sunaikinti. Tai bent atsirado šventeiva. Čia geriausias brandis, sere. Labas rytas, Harperi. Po galais, kas jūs? Leitenantas Šarpas, sere. Štai mano dokumentai. Šarpas. Šarpas? Tai tu tas vaikinas, kurį Velslis pakėlė iš eilinių? Taip, sere. Dokumentas tikras, sere. Šarpas regis turi kažkokių nuopelnų. Čia dar neturi. Tašasi su paprastais kareiviais. Netinkarpai. Ne, sere. Harperi, tu smogiai karininkui. Už tai grėsia sušaudymas. Pažadinau jį. Palaikė mane įsibrovėliu. Pats kaltas, sere. Na, kaip žinai. Bet pas mus galioja principai, Šarpai. Karininkas turi elgtis kaip džentelmenas. Net jei jis ne džentelmenas. Taip, sere. Judam iš vietos po valandos. Po 5 minučių su visa amunicija. Bepigu tau tylėt, Kuperi. Juk nepasakiau nei žodžio. Keistas karininkas tas Šarpas. Netikras karininkas. Bet tikras šunsnukis. Pavardė. Kuperis. Sere. Iš kur tu, Kuperi? Iš Šoredišo. Ką anksčiau dirbai? Prekiavau, sere. Nuosavybė ir panašiai. Svetima nuosavybė, Kuperi? O tu? Danielis Hagmanas. Česiro grafystė. Brakonierius. Turbūt gerai šaudai, Hagmanai. Šaudyti moku. Nagi, parodyk. Sudarkei karališką uniformą, Hagmanai. Už tai galėčiau nubaust. Sakyk, Harisas iš Vitlio, Oksfordšyre. O prieš tai viešpaties Bakho liokajus ir nuolatinis skolininkas. Plevėsa tu ir švaistūnas, Harisai. Ką dar sugebi? Moku skaityti, sere. Aizajas Tongas, sere. Jau žinau. Iš kur tu, Tongai? Nežinau, sere. Sakyk tiesiai. Nežinau, sere. Šeimą turi? Nežinau, sere. Ką veikė anksčiau? Tarnavau kariuomenėje, sere. Kariuomeniai.
Kodėl tu čia, Harperi? Tu buka galvis airis. Čia rinktiniai šauliai. Kągi, jūsų aš nesirinkau. Bet žinokit, pažįstu jūs visus, kaip nuluptus. Daug tokių mačiau gyvenime. Aš moku tik kariauti. O jei kuris nors iš jūsų tikisi, kad šitas karas tik trumpa iškyla, dabar pats metas atsikvošėti. Ar aišku? Gerai. Eikit prie kolonos. Bėgte. Kairėn. Šautuvus ant peties. Žengte marš. Stot. Kuopa. Stok. Tenai, sere. Palauksim aušros. Seržante Williamsai. Klausau, sere. Čia apsistosim. Klausau, sere. Vyručiai, rengiam stovyklą. Fletcheri, Jonesai, Edwardsai. Atneškit malkų. Morisas su Braunu sargyboj. Kuopa, laisvai. O jūs, šarpai, su savo vyrais užkopkit šlaitu ir apžiūrėkit vietovę rytdienai. Komanda, girdėjot? Matot? Neturim tikro karininko. Tai ir varinėja mus kaip kokius pastumdėlius. Jis netikras karininkas. Regis niekad nepavargsta. Ir neužklups jo netikėtai. Tave jis lengvai paleido, Harpai. Ten kaime. Ko taip šiaušiasi? Jis niekam tikęs, Kuperi. Nesidžiaugia esas karininkas. Atmink mano žodžius. Per jį turėsim bėdos. Ryt šitą reikalą sutvarkysim. Kalnuose. Vale.
Pasilenkit. Prie žemės. Arba jį nudėsiu. Šauliai pas mane. O Dieve. Tik pažvelk į tuos pasislėpusius anglus. Jaunasis Perkinsas, sere. Kad nė garso. Ne, ne. Perkinsai, šitą vėliavą turi saugot labiau už gyvybę. Klausau, sere. Nepasiduok mirčiai, Perkinsai. Daugiau niekada, sere. Tų dviejų jie ateis ieškot. Judam. Iki sutemos jokių sustojimų. Štai toks žmogus mums tinka. Kaip sąjungininkas. Iki Torre Castro. Po galais, Hakmanai, užstoji man šviesą. Atsiprašau, sere. Bet kapitonui Murėjui visai nekas. Harisai. Pažvelk, Harisai. Kur tas šunsnukis ketina mus vesti?
Atleiskit, kad apsunkinau. Šiandien šauniai laikėte, Šarpai. Atlikau pareigą, sere. Mes pasiklydom. Pametėm Hogano nurodytą kelią. Pasistengkit pasiekti Casa Antigua. Būtinai, sere. Nebūkite vyrams toks griežtas, Šarpai. Kaip čia mandagiau pasakius. Supraskit, vaikinai nemėgsta karininko iš savo tarpo. Jie norėtų ypatingo, privilegijuoto, malonės paženklinto. O jų, Šarpai, jie laiko sau lygių, niekam vertu. Žinau, kaip jums sunku. Atsiprašau. Matyt, nežinau. Tiesiog noriu duoti praktinį patarimą prieš mirtį. Patraukite Patriką Harperį savo pusėn. Čia įsakymas, sere? Imkite mano kardą. Gal jį pamatė jūsų rankose kareiviai, ims laikyti tikrų karininkų? Ne. Manys, kad man patikot. Ačiū, sere. Kokia netikusi vieta mirti. Kapitonas Murėjus mirė. Palaidokit. O ką paskui? Juk mes pasiklydom. Vadinasi, trauksim į pietus, į Lisaboną ir namo. Įsakau eiti toliau į šiaurę. Kam? Ką mes apskritai čia veikiam? O majoro Daneto ar kapitono Murėjaus irgi prašytum įsakymą paaiškinti. Ne, pagarbiai kaip dera, sakau, sere, kapitonas Murėjus ir majoras Danetas buvo tikri karininkai, bet jie mirė. Taigi negėda keliauti namo. Auštant eisime į šiaurę. Į Casa Antigua. Ruoškis, Harperi. Mes čia pasitarėme. Mes? Aš su vaikinais. Ir ką? Į šiaurę neisim. Norim į pietus. Taip, sere. O kas man darbo, ko jūs norit? Kur po velnių įsivaizduoja esas? Gal manai, kad Britų kariuomenė galioja sumauta demokratija, sere? Nuo graikiško žodžio demos, liaudies valdžia. Užsičiauk, Harisai. Laisvai. Kaip matau, kapitonas Murėjus jums atidavė savo kardą. Jis visada sakė, kad tas kardas prancūzams varo siaubą.
Mes eisime į pietus, sere. Siūlau ir jums eiti kartu. O jei ne? Jei atvykęs į Lisaboną, pateiksiu apie jūs raportą. Maištininkų šaudo Harperį. Verčiau jau eikit su mumis, sere. Jei neįsiu į pietus, mane nužudysi? Aišku. Kągi. Paduok man kuprinę, Harperį. Pašlemėkė airiai. Nagi, pribaik jį. Harperį. Vanok, jis tavo rankose, negaišk. Patai. Pone Šarpai, sere. Kaukitės. Kas jūs po galais? Leiskite jums pristatyti komendantę Teresą. Ji vadovauja šitų kalnų partizanams, kovojantiems prieš prancūzus. O jūs kas toks būsit, ponė? Majoras Blasas Vivaras. Matamoro grafas. Jo katalikiškosios didenybės Ispanijos karaliaus Ferdinando VII kariuomenės generolas majoras. O jūs, sere? Leitenantas Šarpas, 95 šaulių pulkas. Tik leitenantas? Paaukštinimo turbūt negaunate dėl to, kad mušate su savo kareiviais. Šitas vyras maištininkas, ponė. Lisabonoje jis bus sušaudytas. Tongai, surišk jį ir uždaryk daržiniai. Ispanija ir Anglija sąjungininkės. Ką jūs čia veikėt? Tik be kvailų pasakų, leitenante, kad per klaidą įsibrovėt 100 mylių prancūzų užnagarin. Ieškome kas Antigvos kaimo. Tik tiek galiu pasakyti. Jei būtum prancūzas, įsitraukčiau peilį ir išgaučiau iš tavęs viską. Bet mes juk sąjungininkai. Sąjungininkai? O argi sąjungininkai turi ką slėpti vienas nuo kito? Ir meilužiai turi paslapčių. Bet vis dėlto mylisi. Ko gero, galime vieni kitiems padėti. Sąjungininkams lyg ir derėtų. Gerai. Aš keliauju šiaurėn, į Torre Castro miestą, gabenu svarbius mūsų vyriausybės dokumentus, tiems, kas priešinasi prancūzams. Kas Antigva šiaurėje mums pakeliui. Galim vykti kartu, man vadovaujant. Maniau vadovauja jinai. Teresa saugiai mus veda per kalnus. Bet mano laipsnis aukštesnis. Tai ar sutinkat keliauti mano vadovaujant? Taip. Jūsų vyrai regis sutinka. Ar savo karių nuomonės klausėt? Taip. Ne visuomet, bet klausiu. O jūs ne? Tik mušat juos, kol paklūsta? Sutinku.
bet tik iki Kasantigvos. Gerai. Į žygį po valandos. Turim skubėti. Auštant prancūzų pulkininkas atsiūs čia žvalgus. Iš kur žinot, kad pulkininkas? Ne kapitonas? O gal majoras? Nebent vakar stebėjot, kaip žūva mūsiškiai. Ir nesikišot. Apgailestauju. Ir aš. O dabar dėmesio. Čia vadovauju aš. Ne jie ir ne Harperis. Aš vadas. Paklūstate man. Harisai, prancūziškai kalbi? Žinoma. Tiks. Man reikia 2 lentų ir deguto. Hakmanai atneš žibintą, svarą parako ir svarą gelžgalių. Koperiai sargyba. O tu, Perkinsai. Sere. Iškas kapitono mirėjo į padorų kapą. Klausau, sere. Būk atsargus, proto jam netrūksta. Taip, bet kareiviai jo nemėgsta. Laukan, ta dėžė ant arklio. Jie nenuleidžia nuo jos akių. Girdėjau tą žmogų sakant, kad ten tik seni dokumentai. Netiesa. Dokumentai popieriniai, o krūva popierių daug sveria. Bet jie kelia tą dėžę kaip plunksnelę. Sere. Išveskit Tongai. Kaip bus prancūziškai į vidų neiti, Harisai? Gerai. Eime. Sukalbėk trumpą maldą, Tongai. Taip. Sakau taip. Taip. Prancūzų žvalgai, sere. Už kokios mylios? Šauliai rikiuot. Prancūzai, sere. Bravo. Kodėl tas pulkininkas jūs persekioja? Jis persekioja jūs. Visas prancūzų kavalerijos būrys? Su pulkininku prieš akį? Ne. Jie vejasi jūs. Kodėl? Dėl skrynios turinio. Kodėl? Todėl, kad jį prigrūsta popierių. O pulkininkas labai mėgsta skaityti, ar ne taip? Iš ties ne jūs lydite mane. Veikiau jau aš jūsų apsauga. Amigos.
Perkinsai, paskubink tą seną ožį. Žvaliau, vaikine. Klausau, sere. Greičiau, slunkiai. Stokis. Gelbšiu tave, kad būtum sušaudytas, Harperi. Perkinsas man sakė, kad anksčiau buvot paprastas kareivis, seržantas. Buvau. Keista. Ispanijoje karininkas turi būti kilmingas. Kabaljeras. Taurus ir žavus. Džentelmenas. Deja, ne tuo adresu kreipėtės, panelė. Gal dėl to ir su kareiviais nesutarėt? Ar Perkinsas taip sakė? Taip. Sakė, jūs tikras Benkartas. Jūs teisus. Pasakysiu daugiau, mano motina buvo kekšė. Gimiau viešnamį. Augau našlaičių prieglaudoje, o mirti tikiuosi kariuomeniai. Aišku? Perkinsas dar sakė, kad išgelbėjot generolui Velsliui gyvybę. O Airis Harperis sako, kad anglai drąsuolius iš pagarbos vadina tikrais Benkartais. Klausotės kareivių šnekų, panelė? Klausau. Juk ausis dvi, o burna tik viena. Todėl geras vadas klausosi dvigubai daugiau nei šūkauja. Atsiprašau, pone Šarpai, bet ginklas sausutėlis. Niekuomet neusikerta. Toks šautuvas daro tau garbę, Hagmanai. Ačiū, pone Šarpai. Alyva, sere. Svarbu negailėti alyvos. Ir generolas Velslis taip sako. Nelemtas kelias. Sena žaizda, Hagmanai. Nuo drėgmės velniškai skauda. Tokiai kojai vienintelis vaistas - rudas popierius ir parafino aliejus. Mano ranka sužeista per susirėmimą su prancūzų husaru. Kad jį kur galas. Vimeiro mūšyje. Nepasisekė vaikinui. Mano kulka nunešė jam galvą. Bet per lietų tą žaizdą žiauriai maudžia. Ir niekas taip gerai nepadeda, kaip rudas popierius su parafinu. Paraffin oil and best brown paper. Aye. All right.
She's beautiful. Ji graži, ar ne? Is she not? Yes. Taip. You never loved her. Niekada nesimylėjęs moters? No. Ne. Not after a Perku jas už pinigus. So she's Vadinasi, like no tokios woman dar you ever- nesisutikęs. I think you should try, Verčiau pasistengk ją pamiršti, because you see, nes ji nebe moteris. she's no longer a woman. She was the best. Salamankoj buvo geriausia studentė. She came home to her Grįžo į father's tėvo dvarą. estate. She was young. Buvo jauna, happy, laiminga, hopeful. kupina vilčių. She read books, Skaitė knygas, played muzikavo music su motina ir for her seserim. mother and sister. Juokėsi ir laukė, kol koks nors kilnus vyriškis pasiūlys jai ranką ir širdį. Nobleman to come and ask her hand in marriage. The French Bet sulaukė came prancūzų. instead. She hid and watched Ji all pasislėpė ir stebėjo. She saw them blind. Matė, kaip jie apakino jos tėvą. She saw them rape her. Išprievartavo motiną ir seserį Mariją, maldaujančias, kad prancūzai jas nužudytų. They spared her sister. Sesers dar jie pasigailėjo, o motiną nužudė. At the end, Galų gale she was raped. išprievartavo ir ją. When the French were Kai prancūzai pagaliau buried her įsinešdino, mother, ji palaidojo motiną and on her grave, ir prie jos kapo she made a šventai sacred prisiekė. oath. Mirtis Death to the prancūzams. French. She plays no music, Muziką, knygas, šypseną ir dainas jį pamiršo. no smiles or sings, but rides Tik jodinėja po kalnus, medžiojo prancūzus and hopes. ir ieško mirties. But today, Bet šiandien mačiau, I saw her jį smile. šypsojos. She smiled. Šypsojos tau. It almost broke. Man vos neplyšo širdis. For that alone, I Vien už tai esu tau dėkingas. Buenas noches. Labanakt. That one's a bit sad. Ne, šita per liūdna. I'll play a real Paneliai Teresai sugrosiu Salamanką. Salamanca. Who goes there? Kas eina? Sharp. Šarpas, 95. 95 šaulių pulkas. Advance and Prieik arčiau, kad recognize. matyčiau. Pass, friend. Praleidžiu, saviškis. Stand easy, cool. Laisvai, Kuperi. Can I ask you a Ar galiu question, paklausti, sir? serė? Where'd you learn to Kur fight išmokote so taip fast? nuožmiai muštis? Same place as you. Ten Cooper. pat, kur ir tu, Kuperi. Saturday night. Padugnių landynėse, šeštadienio vakarais. Long way from Toli home. nusibeldėm nuo namų. Never was much of a Kažin ar tų namų būta, Kuperi? No, sir. Ne, serė, That it worked. nebūta. Did you volunteer? Ar for čia this, patekai Cooper? savo norų, Kuperi? No. Ne visai, Not serė. exactly, sir. I was invited Magistratas to join primiktinai pakvietė. by a magistrate. Here's a Jew to all Sudie teisėjai prisiekusieji. Senasis Beilis sudie. justice and Mane varo į karaliaus Jurgio right kariauną. too. For they bound me to King George's army. So Jew to all When it's over, Ir prievarta plukdo per jūras marias. I wonder Anglija, senoji, sudie. the red, white, and blue. For they gave me the old king's hard bargain. So adieu to old England, adieu.
Untied you, Harper. Kas tave atrišo, Harperi? Mr. Reese, Panelė Teresa, serė. What have you got there? Ką ten turi? oh, it's just a little wild Laukinį bird. paukštelį. I want it fly Ar away. neįskris? No, Ne. I trust. Jis manim pasitikė. But you're going to put it in a Bet cage. patupdysi į narvelį. That's cold. Šalta. It knows it'll get some. O jis žino, crumbs. kad narvelėje gaus trupinių. I thought wild things like Maniau, laukiniai padarai mėgsta laisvę. Freedom to Anokia čia starve, laisvė no badaut. freedom, sir. Is that why you joined the Ar British todėl Army? Harper ir atsidūrė į Britų kariuomeniai? Maybe. Galbūt. Can't be easy to Tikriausiai manage. nelengva airiui vilkėti anglišką The uniform uniformą. of England. No harder than it is for Nesunkiau yourself, negu sir, jums, serė. having to walk Eiti į into the karininkų officer's valgyklą mess su wearing the džentelmeno uniform of a uniforma. gentleman. You fight dirty, Harper. Nuožmiai kaunėsi, Harperi. So do you. Ir jūs, serė. Morning, Mr. Reese. Labas rytas, panelė Teresa. Labas. Sveiki, leitenantė. Labas rytas, You panelė. slept well. Tikiuosi gerai įsimiegojot. I slept safely. Miegojau saugiai. Thank you. Ačiū. Now, there's a woman Dėl worth tokios fighting moters for, verta sir. nuožmiai kovoti, serė. Silvia. Tas vyras belaisvis. Casa Antigua. Jie traukė į Casa Antigua. Ils sont là-bas. You smell danger? Užuodį pavojų. I smell French cavalry. Užuodžiu prancūzų kavaleriją. More sweat and sand. Žirgų prakaitų įmirkusius balnus. They were here. Jų čia būta. Nesąmonė. Priekyje Casa Antigua. Mano žmonės būtų mus įspėję. Dūmai. Smoke. Kaimas dega. Mano kaimas. Skubėkim. Ne. Tai gali būti spastai. Ar šitas kelias į kaimą vienintelis? Taip. Pasiūsiu žvalgus. Savo vyrus. Jie apmokyti. Jis teisus, majorė. Kuperi. Į žvalgybą. Tuoj pat. Majorė. Saugokit savo brangiai skrynią ir šaulį Harperį. Teresa, veskite savo žmonės paskui mane. Los demás, conmigo. Y vigilad el cofre. Venga, muévete.
Jie turėjo užtektinai laiko skryniai perimti. Harisai. You say you are an Irish. Sakai, esas airis belaisvis. Why should Nejau būsi ištikima šunsnukiams Britams, varantiems tave į Lisaboną sušaudyti. Jesus, you took the Dievaži, words skaitai out of mano my mintis. I can Galiu tau padėti. give me the box? Atiduok man dėžę. mouth. Right, Gerai, fine. aišku. But what do O I ką get? gausiu aš? You will be Būsi turtingas. And if I O don't, jei netiduosiu, you will be dead. būsi negyvas. well, you're having the Tavo best of the argumentai gana argument so svarūs. far. Who are you? Kas jūs? What you doing Ką čia veikėt? I'm George Aš Džordžas Parkeris, keliauju su žmona Agata ir dukterėčia Luiza. Mes metodistai, misionieriai. Any more of us Ar want to daugiau know? anglų čia yra? Sakykit, majore, kodėl pulkininkas stengiasi atitraukti jūs nuo tarpeklio? Throw me away. Atitraukti? Taip. Neblogai moku prancūziškai. Girdėjau, kaip jis įsakė apšaudyti kaimą, kad atitrauktų jūs nuo tarpeklio. That chest. Skryne. You've lost that chest. Praradot skrynę, majore. I will give you Siūlau tau 100 auksinių gynėjų in gold and ir saugią kelionę į Ameriką. America? Amerika? That'd be nice. Būtų smagu. But you see, the king Bet of Anglijos England karalius man knows me skolingas last ano month's mėnesio wages. algą. There's no way Negalėčiau ramiai ilsėtis Amerikoje, žinodamas, kad tas paršas man skolingas bent šilingą. you would Tu die pasiruošęs mirti dėl šilingo? shilling. That's what I said. Ne veltui į kariuomenę parsisamdžiau. You will have Tai to do ruoškis it. mirčiai. It's a grand day. Dienelė tam tinkama? La un mousquet. Jis turi vieną muškietą ir vienintelį šovinį. Un de vous, Vienas iš jūsų žus. Kitam atiteks šitas kapšelis. gagnera cette course. Chapter and verse. Šauliai Harperi, klok viską konkrečiai. Well, sir, I met this Sera young fella. kažkoks tipas, He was apsirengęs texting kaip a laidotuvių month biuro ago. agentas There were ir two dar other du vaikinai fellas su with juo him. They asked me to pareikalavo hand tos over that dėžės. old box. So, Ir ką? We had a bit of Šiek a tiek bargain, sir. apsipykom. Rifleman Hart. Šauliai Harperi, You have powder tavo burns on your veidas face. apsvilintas paraku. These are the telltale Tai signs of a požymis, kad half-loaded šautuvas rifle. buvo pusiau užtaisytas. A common mistake. Dažna klaida. Understandable Naujokams on kartais pasitaiko mūšių įkarštį šauti stumpliai, bet rinktiniam šauliui tai neatleistina. Tas pats kaip šaudyti su nuspaustu saugikliu, Harperi. Taip, sere. Sorry, sir. Atsiprašau. Įrikiuoti, Harperi. Yes, sir. Klausau, sere. Thank you very much, Labai sir. ačiū. Wait. Pala. You're not wish your Argi officers to nelauki, be some kad high vadas tave deramai pagirtų? That's what he did. Jau susilaukiau. He told me to fall Gražino in. mane į rikiuotę.
Lieutenant Sharp. Leitenantė Šarpai, I think it better manau, you- vadovavimą turite perimti jūs. Get down! Ant žemės. That fella's the dead Tas tipas labai panašus į jūs, majore. Something you want to tell Gal me? norite man ką pasakyti? What are your O orders? kokį įsakymą gavote jūs? Open that chest and tell me Atidarykit what's skryną going ir paaiškinkit, kas čia dedasi. I'm sorry. Atleiskit. Not until we reach the Tik tada, kai Torre pasieksim Torekastrą. on. My orders are to Gavau meet someone in įsakymą Casa kas Antigua. Antigvoj, su kai kuo susitikti. Nejaugi atsiskirsit. Your fellow countrymen. Jūsų tėvinainėms reikia apsaugos iki Torekastro. Naturally. Savaime As suprantama. officer commanding, I'm Vadas sure važiuos of our karieta. Kaip tikras karininkas. coach. Just like a proper officer. Paaiškėjo, kad mano vėlionės dėdė savo kuklų palikimą skyrė metodistų tikėjimui tarp Romos katalikų skleisti. Airijoje tas darbas jau beveik atliktas, tad pasirinkom Ispaniją. Mudu su ponia Parker pasiruošę sėjai. I didn't know Methodist. Nežinojau, kad metodistai rūko. Čia vaistas mano plaučiams. Užmigo. Miškas. Sorry. Atleisk. Sorry, I can't. Negaliu. Not yet. Dar negaliu. Sorry. Atleisk.
Gloria Patri. Garbė Dievui Tėvui ir Sūnui ir Šventai Dvasiai, kai buvo pradžioje, dabar ir visados, ir per amžių amžius. Amen. Deus auditorium meu intende. Domine ad adiuvando me testina. Gloria Patri et Filio Spiritus Sancto. Amen. Sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Rifles! Šauliai, Load. užsitaisyt. Dabar man aišku, kodėl jie duoda įžadus visam gyvenimui. Mano metodistiniam skoniui, majore, vienuolyno valgis pernelyg katalikiškas. Abatas priklauso Cistersų ordinui, bet gana civilizuotas. Siūlau tostą. Mirtis prancūzams. Mirtis prancūzams. Mirtis prancūzams. Kodėl negeriat? Man tas tostas niekada nepatiko, majore. Aš kareivis, ne žudikas. Siūlau kitą. Už saugią kelionę į Torekastrą. Už Torekastrą. Galėčiau kai ką jums papasakoti apie Torekastrą, jei neprieštaraujat, panelė Parker. Istorijos man patinka. Jūsų siela kaip ispanės. Atsiprašau, pareiga šaukia. Turiu patikrinti sargybą. Damos, prašau atleisti. Kada grąžinsi man skolą, klausia senojo Beilio varpai. Ša. Vienuolio abitas, sere? Gražu. Kuperi, duok šiandien savo visraktį. Visraktį? Užklupot mane su visrakčiu? Ne mes, kupai. Jie tave užklupo. Bet išėjęs iš Niugeito kalėjimo įsigeikite. Jį karininkui ir duok. Greičiau. O atgausiu, pasikliauk manim. Žmogum, kuris skolinasi visraktį, sere, pasikliauti labai nelengva. Ir kam? Negalėjot sulaukti Torekastro. Gerai, tuoj viską išgirsit. Prieš 1000 metų musulmonai per Ispaniją veržėsi į Romą. Mano protėviai įsitvirtino šitose kalnuose, uolų tvirtovėje, kurią vadinam Torekastru. Priešų buvo daug, mūsiškių mažai. Jie žuvo vienas po kito. Saulė leidžiantis mano protėvis mirdamas šaukėsi Santiago, šventojo Jokūbo, Ispanijos globėjo pagalbos. Santiagas išgirdo. Jis atėjo su kraujo vėliava ir žvilgančių kalavijų. Žudė užpuolikus tūkstančiais, o mes mirkėm jo vėliavą kraujyje ir šaukėm. Santiagas griaustinio sūnus, kautynių vaikas. Gonfalonas. Kraujo vėliava.
Mano šeima ją saugojo 1000 metų, kad Santiagas laikytųsi savo pažado. Kokio pažado, majore? Jeigu Ispanija bus užpulta, ji žadėjo vėl pasirodyti, kai tik šitą vėliavą iškelsim virš Torre Castro koplyčios. Konkrečiau, majore, Torre Castre tik nedidelė prancūzų įgula. Miestelio žmonės tą legendą žino ir slaptai jie tiki. Vos tik vėliava suplevėsuos virš koplyčios, miestelėnai sukils prieš okupantus prancūzus. Sukils? Dėl skuduro ant karties? Majore, išprotėjot? Tai legenda, ponė Šarpai. Žmonės įtiki. Įskleidus gonfaloną, Santiagas tikrai pasirodys, su ugnimi ir kalaviju. Bet iškelti vėliavą reikia laiko, o kol jis suplevėsuos, atšuoliuos prancūzų kavalerija. Taigi, todėl mums reikia jūsų pagalbos. Ar padėsite atremti prancūzų puolimą, kol kelsime vėliavą? Melavot mums, majore. Ir jūs, panelė. Kvietėt keliauti kartu. Kovėmės už jūs. O dėl ko? Dėl kvailo prietaro. Dėl skuduro skrynioje. Čia ne skuduras, o paskutinė Ispanijos vėliava. Velniop jūs ir tą jūsų vėliavą. Auštant mano šauliai žygiuos į pietus, ponė. Labanakt, panelė. Leitenantė Šarpai. Stebėsi mane pamatęs, Richardai. Pasidarbavai šauniai. Tačiau ryt, auštant, padedamas mano agentės, komendantės Teresos, su kuria tikiuosi jau susipažinai, turėsi užimti Torre Castro koplyčią ir ją ginti, kol majoras Vivaras ant stogo iškels Santiago gonfaloną. Užimti Torre Castrą? Su 6 vyrais ir šutvė ispanų? Neįmanoma. Argi turėčiau jums priminti mūsų pagrindinę misiją, sere? Rasti dingusį džentelmeną. Ne dabar, Richardai. Mūsų misija Torre Castras. Ispanija tai snaudžiantis tigras. Jei Torre Castro gyventojai sukils ir įsilaikys nors valandą, supurtyta bus visa Ispanija. Vykdykite įsakymą, sere. Sukils? Negi tikit, kad žmonės kovos ir žus dėl skuduro ant karties, sere? Ir tu tiki, Richardai. Ir tu tiki. Richardai, žinojau, kad į Torre Castrą dėl prietaro nežygiuosi. Ir aš tokia kaip tu. Nekaltom mergelėm ir šventintom žvakėm netikiu. Tikiu Ispaniją. Buvau priversta rinktis Ispaniją ar Richardas Šarpas. Neturėjau kitos išeities. Tu atlikai savo pareigą. O aš vykdysiu savąją. Saugok jį. Torre Castre uždegsiu žvakutę švenčiausiai mergeliai. Kodėl anksčiau jam nepasakėt? Jo našta ir taip didelė. Be to visa kelionė būtų žlugus. Buožę ant žemės, užtaisai vamzdį, įstatai kulką, įstumi anykščių. Ištrauki stumplį, įgrūdi, dedi atgal į vietą. Ginklas paruoštas šūviui. Kvietėt, sere? Teresa turi planą, galinti suteikti mums pranašumą. Įdomu, ką pasakysi. Spręsk pats. Sakyk. Torre Castro gynyba stipri. Iš išorės jis neįveikiamas. Reikia ieškoti būdo ten prasmukti. Eisiu pirma. Aš Ispanija, man pavyks ką nors rasti. Ne. Draudžiu. Nesikarščiuok, mielas vaikine. Juk sakiau, spręsi tu. Tavo paskutinis žodis. Na, tiek to. Jis man draudžia. Kažin, kuo save laiko. Ir kuo laiko mane.
Evening, Sergeant. Labas vakaras, seržantė Harperi. You want to make me Norit mane paskirti seržantų, sere? Get a needle and thread. Rask adatą ir siūlo. Sergeant by doing. Rytą užtant, mums reikės seržanto. I'll never make a proper Tikro seržanto iš manęs nebus, sere. So, Na ir kas? I'll never Iš make manęs a irgi proper nebus tikro karininko. Indeed you will, sir. Bus dar ir kaip, sere. You'll make a grand killing Jūs tikras officer. karininkas žudikas. killing officer. Karininkas žudikas? Ah, God love you, sir. Dievas jūs myli, sere. Turėtumėt žinot. There are two kinds Karininkai of būna officers. dviejopi. Killing officers Žudikai ir and naikintojai. murdering officers. Killing officers Karininkai are poor žudikai brothers tai who vargšai steal žmogeliai žudantys per klaidą. murdering O officers karininkai naikintojai pakvaišę pikti nenaudėliai žudantys kryptingai su tikslu. for a country, for Dėl religion, valstybės, religijos, maybe even for a flag. ne dėl vėliavos. You see that Kaip Major majoras Robertson? Hoganas. Štai tokius vadinu karininkais naikintojais. A murdering officer. Teresa. Oh, that Hogan. Taip, Hoganas. He's a murdering Jis officer, karininkas all right. naikintojas. Damn it, Hogan. Po galais Hoganai. Would down there. Norėčiau pats ten būti. So do I. Ir aš norėčiau. So do I. Bet svarbiausia mūsų pareiga saugoti ponę Parker. Mrs. Parker. That's my gal. Šauni mergina Teresa. Rica, ¿eh? Te voy a dar otra muy buena para ti. Jėzau. Ne. Mr. Sharp, Pone sir. Šarpai, sere. Lieutenant Sharp, Leitenantas Šarpas, 95th Rifle. 95 šaulių pulkas. Pulkininkas Deleklenas. Man teko garbė vadovauti šio miesto įgulai. Leiskite jums pristatyti jo ekscelenciją Matamoro grafą. You know my brother? Pažįstat mano brolį, majorą Blasą Vivarą. I have the honor. Taip, man teko garbė grafą pažinti. The title of count is in Dėl grafo titulo tarp mūsų konfliktas. Ir žinoma, dėl Ispanijos. Why? Kodėl? You're a Spaniard. Jūsgi Ispanas. Why do you fight? Kodėl kovojat prieš savo šalį ir brolį? politics. Politika. I am what is Esu called iš tų, kurie a palaiko one Prancūziją. who supports France. Why? Kodėl? Bonaparte. Bonapartas neša proto šviesą. There are two Yra Spains. dvi Ispanijos, leitenante. My brother's Mano Spain brolio is a Ispanija monastery, - vienuolynas, silence and superstition. bežadė tyla ir prietarai, My Spain o mano is Ispanija - tai karaliaus rūmai, mokslas ir apšvieta. If you were Spanish, Jei būtumėte Ispanas, leitenante, kurią rinktumėtės? I am neither monk. Nesu nei vienuolis, nei princas.
So I would choose Taigi to rinkčiausi smuklę. You have 30 minutes. Per to surrender. pusvalandį turit pasiduoti. Atiduokit savo kardą ir sakykit kareiviams sudėti muškietas. We don't use muskets. Muškietų neturim, We use rifles. naudojam šautuvus. My men are all Mano vyrai courageous. taiklų šauliai, We call them rinktiniai. chosen men. Pro šalį nešaudo. They never miss. I will stop you, raise Iškelti the flag. vėliavos jums nepavyks. But many men Dėl will die prietaro žus daug for žmonių. superstition. 10 minutes, gentlemen. 10 minučių, ponai. Minutes. 10 minučių. Hagmanai. Perkinsai. Įžūlus išgana. Kuris skuterį? Tas iš kairės. Gavo pamoką. Santiagai, Ispanijos globėjau, paremk rinktinius šaulius. Mano laidotuvėse jokių kunigų.
hermano. Broli. Santiagai. Šaunuolis. Šventasis Jokūbas. Šventasis Jokūbas. Deleklenas. Nešaudykit. Jis mano. Kas šovė? Aš, sere. Duok jam savo juostelę, Harperį. Rinktinis šaulys Perkinsas. Paklausyk mano patarimo, Perkinsai. Grąžink juostelę. Majoro Hogano įsakymu įsilaikiau Tore Kastre, kol prasidėjo sukilimas. Atlikęs pareigas ere nusprendžiau, jog dera grįžti ir laukti tolesnių įsakymų. Šauniai susitvarkiai, Šarpai. Dėl Tore Kastro Napoleoną apims baisus įniršis. Galvos risis nuo pečių. Kariuomenės moralė smuks. Ir pačiu laiku, nes kitą mėnesį aš ketinu įžengti Ispanijon ir iš peties įkrėsti maršalui Viktorui. O dėl Jameso Rothschildo apmaudu, ko gero jis paliko šalį. Anaiptol, sere. Jis čia, šitam kambarį. Jūsų įsakytinis vekselis, sere Arturai. Kaip mane atpažinot? Atsiduodat turkiškų tabakų. Ispanijoje tokio negausi. Vienuolyne nevalgėt kiaulienos. O karietoje kalbėjote jidiš. Jūs šaunuolis. Džentelmenas. Ar žinojot apie tą vėliavą? Žinojau, kad dėl kareivių algų gyvybę rizikuotum. Dėl prietaro nebuvau tikras. Štai ir viskas. Metas eiti.
Ne. Sir Arthur's pleased. Seras Arturas labai patenkintas. So you say, sir. Tai gerai, sere. Say is it? Sakai, And don't I have your promotion? mano kišenį tavo paaukštinimas vyresniuoju leitenantu. Wales is gonna Verslis take the army rengia to Spain. žygį Ispanijon. It'll be bugle Laukia mūšiai, trimitai ir šlovės spinduliai. Stick with me, Laikykis greta, Richardai. Su manim nepražūsi. You'll see me dead. Su jumis nors į pražūtį, sere. That's my Savas boy. vaikinas. Neblogai. Oh, well done. Neblogai.